itališkas choralas. Iš jo atsirado visa europinė muzika. Dodami grigališko choralą, mes susidurime su daugiau kaip 2000 metų dvasinė, kultūrinė, muzikinė patirtinė. Vilniaus universiteto Schola Cantorum Vilnensis yra vienas iš Vilniaus universiteto pamatų. Kiekvienas senasis ir matyt klestintis universitetas turi tą schola kaip giedojimo mokyklą, kurioje studentai gali išmokti liturginio giedojimo ir dalyvauti visavertiškai lotyniškoje liturgijoje, bet tuo pačiu ir įsigyventi į senojo universiteto, būtent Vilniaus universiteto dvasę. Džiaugiamės, kad filosofijos fakultetas, atgimdęs save iš posovietmečio, taip pat ir atgimdė šią senąją, jo nuo pat universiteto ištakų einančią tradiciją. Tai yra Schola Cantorum Vilnensis ir mėlyjei studentai, aš kaip dėstytojas ir kartu dalyvis, mielai kviečiu ateiti ir kartu mokytis giedoti ir giedoti. Tai yra didelė, didelė sielos ugdymo mokykla. Priimsim giedoti gana greitai po tam tikrų įvadinių studijų. Tačiau kelias aukštyn bus išdėliotas neskubant per 50 metų arba 70 metų. Čia atėję jūs mokinsitės giedoti, mokinsitės lotynų kalbos, gausite istorinių žinių, gausite kultūrinių žinių, gausite filosofinių žinių, šiek tiek teologinių. Tokių knygų giedodavo vienuoliai ir vienuolės, na ir mes giedame tas giesmes, kurios surašytos tokios knygos, tokiose knygose. Iš tos knygos konkrečiau nebegėdam, bet galėtume giedoti be problemų. Tai yra 1623 metais šis puslapis parašytas ir tai parašyta, kad tai yra knyga savyje talpinanti gradualus su antifonomis ir kai kuriais responsorijomis bei prozomis. Ir buvo skirta, turėjo būti skirta vienuolynui Olykoje prie Šventosios Marijos bažnyčios. Iš tiesų tai yra grigališka choralinė notacija, iš kokios gėdame ir šiais laikais, ir mes, na, jinai galbūt atrodė šiek tiek kitaip, nes spausdinta, bet iš esmės visi elementai tie patys. Dar svarbus labai paprastas niuansas, nors tai atrodo neįtikėtina, bet būtent šita notacija yra dabartinės notacijos mama, iš jos viskas ir išėjo. Tai yra kyrė su tropu, kyrė fons bonitatis, kyrė fons bonitatis pater ingenite. Aquo bona cuncta procedunt eleison. Neišsigaskite, ateikite, pabandykite. Pabandykite kartu su mumis pagiedoti, kartu prisiliesti prie tų lobių ir patys nuspręsite. Ar tai jūsų pašaukimas, ar ne?